Dabar yra toks galbūt patogus periodas prisiminti savo tėvus, šiuo atveju savo tėtį, kadangi artėja jo diena, kuri bus sekmadienį. Na ir šią progą aš norėčiau tiesiog priminti visiems, kad mes visi lankome savo tėvus, kuriuos turime, reiškia, o tėčio dieną sveikinam savo tėtį. Ir aš norėčiau, kad visi, kurie lanko savo tėčius, ypatingai vyresnio amžiaus, paklaustų jų, ar seniai buvo pas gydytoją, ar jie neturi kokių negalavimų, ar jie dalyvauja patikros programuose. Jūs žinote, vyrai gali dalyvauti dviejose programuose, tai prostatos vėžio patikros ir storosios žarnos vėžio ankstyvos diagnostikos programos. Ir man atrodo, kad tai būtų labai didelė nauda daugeliu žmonių, kadangi mes žinome, jog onkologinės lygos dažnėja, jos nesigaili mūsų. Ir kitas dalykas, kad įvairios onkologinės lygos, žinoma, apie kiekvieną reikėtų kalbėti konkrečiai, bet iš principo, kuo anksčiau jas diagnozuojame, to geriau mes jas gydome. Na ir netgi nustačius vėžį, bet anksti, mes galime tikėtis pačio geriausio rezultato. Tai manau, kad tėvo dienos fone tai būtų tikrai puikia tema.